Serija. Du pirmieji metimai atšilimui. Ir kiti trys pasiekė tikslą. Keturi taškai po pirmosios pozicijos. Septyni taškai, tačiau problema ta, kad didžioji metimų dalis, ypač tie dvi taškai kamuoliai skrieja pro šalį. Vienuolika taškų po taiklaus dvi taškio metimo. Keturiolika taškų surinko Marcelinho Machado. Dabar jis tampa tuo ketvirtuoju krepšininku. Viltis patekti į pusfinalį jau prarado Martynas Gecevičius. Pirmasis ketvirtas dabar atrodo taip. Janis Blumas, Mykolas Jasaitis, Marius Kasiulis.